Prieš mėnesį Vilniaus miesto meras Remigijus Šimašius savo Facebook paskyroje pakvietė pasivaikščioti sutvarkytą Neries krantinę. Tad nusprendėme kreiptis į neįgaliuosius ir paprašyti juos išbandyti jau sutvarkytą sostinės Neries krantinės dalis. Pirmą kartą bandžiau, tai patiko, įspūdis geras. Vaikščioti labai patogu, yra labai gerai, kad yra pažymėta maždaug, kur jau nebegalima eiti, kad jau upė netoli. Iki 2020 metų Vilniuje numatyta sutvarkyti Neries krantinę bei atnaujinti viešasias erdves. Abiejose jos pusėse įrengti dviračių ir pėsčiųjų takus, terasas, šlaitus bei apšvietimą, vietas sezoniniams lauko kavinėms, sutvarkyti želdynus, atnaujinti aktyvaus laisvalaikio zoną. Neries krantinė turi būti prieinama ir neįgaliesiems. Tam rengiama infrastruktūra, nuolydžiai specialus grindinys, pritaikytas regėjimo negalę turintiems žmonėms. Šiuo metu beveik baigtas pirmasis darbų etapas. Dešiniajame upės krante praėjusiais metais pakeista patinė terasos krantinės danga nuo Žirmūnų iki geležinio Vilko tilto. Antrajame etape laukia milžiniška krantinės šlaitų ir dviračių takų rekonstrukcija. Iš viso planuojama rekonstruoti per 6 km pačios krantinės ir krantinės šlaitų, įrengti daugybę naujų traukos taškų su terasom, pantoninėm prieplaukom ir apželdinti šlaitus ir įrengti įvairių sporto renginių ir taip toliau. Labai didelis dėmesys rekonstruojant Neries krantinę skiriamas neįgaliųjų infrastruktūroms. 40 metų upės pakrantės nebuvo tvarkomos, tad jos tapo pavojingos. Jau yra įrengtas taktilinis grindinys, tai yra įrengtos bent jau apatiniai terasoje klų įvedimo sistemos, ir kurios, žinoma, bus plečiamas antrame etape, ir visa Neries pakrantė bus mūsų manimu pritaikyta akliesiems ir arba judėjimo negalę turintiems žmonėms pagal visus aukščiausius vakarietiškus standartus. Ar tikrai naujoji apatinės terasos danga yra patogi regėjimo negalę turintiems? Padėti įvertinti savivaldybės nuveiktus darbus paprašėme Ugnės, kuriai orientuotis aplinkoje padeda baltoji aklojo lazdelė. Posūkiai labai gerai, kad visi pažymėti, maždaug jaučiasi, kur sukt reik. Tai patys svarbiausi dalykai yra. Nieko daugiau kaip ir nereiktų, aš manau. Palei upę eini kažkaip ir tas girdisi tie paukščiai labai visi gerai ir jaučiasi ta tokia aura labai gera. Čia va, kai šiltesnis oras, tai labai gera pasivaikščiot bus. Kol nepradėtas antrasis darbų etapas, vienintelis neįgaliesiams patogus nusileidimas Neries link yra už Lietuvos edukologijos universiteto. Čia ir paprašėme pasivažinėti ginto, kuris juda neįgaliojo vežimėliu. Šioje vietoje nusileidimas Neries krantinė yra renovuotas tik viršutinėje dalyje. Norintis nusileisti prie pat upės, dar turi įveikti ištrupėjusi labai statų taką. Dar yra gal ką patobulint, bet šiaip patiko, nuolydis geras. Čia tik prie... Jau prie krantų nusileis truputį per statų, bet galima, jeigu truputį pagalbos gautai. Tai nusileis turbūt galėtumėt, bet nelabai užkilt galėtumėt ar kaip? Nusileis galėčiau, užkilt sunkoka būtų. Pati krantinė labai gerai padaryta, gražu, patogu. Tai atvažiuosit dar čia? Taip, taip, dabar būtinai. Šiuo metu Neries krantinė yra 16 nusileidimų. Atliekant antrojo etapo darbus, jie bus renovuoti ir įrengta dar papildomai tiek pat naujų. Visi jie bus pritaikyti neįgaliesiems. Daugumos nusileidimų nuolydis bus net mažesnis nei to reikalaujama. Aktyvaus laisvalaikio zonose, kurios atsiras krantinėje, bus sudarytos sąlygos sportuoti ir judėjimo negalę turintiems žmonėms.